Taigi šiandien sėdime vadinamajame Rasupio parke, turbūt viename tokių žaliausių parkų Raseiniuose. Ir kalbėsim, menotrininkė Silvija kalbės su Kauno technologijos universiteto architektūros ir urbanistikos tyrimų centro tyrėjų Kastyčiu. Arba to pačiu, tai gali būti toksai vyro ir žmonos pokalbis apie miestą ir apie ateitį. Tai Kastyti, kalbant apie miestą, apie ateitį, Viena tokių įdomesnių suformuluotų tavo teorijų, kuri buvo gana populiari ne tik mokslo lauke, bet pagavo ir populiarioji periodika, skambiu pavadinimu Miško ofisas. Turbūt tinka pradėti šį pokalbį šią temą tokioje vietoje. Tai kas gi yra tas Miško ofisas? Tai kaip ir pats pavadinimas sako, tai ofisas miške, įsivaizduok, jeigu tos darbus, kuriuos dabar žmonės atlieka kažkur pastatuose, biuruose, sakykime, uždarose daugiau mažiau patalpose, kurios neretai koncentruojasi miestų centruose, tankiai užstatytose, sukultūrintose vietovėse. Jeigu mes tos darbus galėtume atlikti vaikštant tiesiog miške, parke arba šitų dviejų gamtinės ir kultūrinės struktūrų sinergijoje, kažkaip įsivaizduok, tu vietoj to, kad sėdi va dabar prie kompo 8 valandas, o tas 8 valandas galėtum vaikščioti arba ten prisėsdamas ir panašiai. Bet čia aišku toks paviršinis dalykas, apie kurį gal ten žmonės daugiau paprastesnis, bet pats mokslinis konceptas remiasi sudėtingesniais, aišku, dalykais. Ir man visų pirma ta mintis šovė nagrinėjant tam tikrą mūsų kultūrinę antropologiją, kaip mes va įsivaizduoji gyvenam dabar sėsliai. Sėslumas, reiškia, nusėdo miestuose, gyvenam apibrieštoj kažkokioj tai architektūrinėje erdvėje, atsitvėrę sienomis ir vis tiek ten užtrunkam, sakykim, tam tikrą laiko tarpą. Bet ne visą laiką tai buvo, ir anot ten įvairių antropologų, miesto tyrinėtojų, jie seniai gvildeno tą temą. O kas būtų, jeigu, pavyzdžiui, žmonės nebūtų sėsliai pradėję gyventi, jeigu, pavyzdžiui, būtume ir likę kaip klajokliai, kaip tada būtų pasisukus mūsų kaip rūšies visa evoliucija, kur mes būtume nuėję, ar būtume likę kažkaip, sakykime, primityvus, ta prasme, technologinė kažkokia ir galbūt labai integruoti su gamta. O gal kaip tik tai būtume evoliucionavę ir išsivystę kažkokius tai kitus gebėjimus. Sakykime, sunku dabar prognozuoti kokius. Tai per daug nesileidžiant į tą, sakykime, visą antropologiją, tai Miško ofisas yra tokio invertuoto arba išvirkščio miesto viena iš struktūrinių dalių, kurią lengviausiai galbūt paaiškint, va taip ateini ir dirbi ofiso darbą eidamas mišku. Bet pati koncepcija tai yra invertuota miesta, reiškia išvirkščio miesto, kad, sakykim, dabar miesto pats vyksmas visas, vyksta vis tiek centre, mes vat net ir sėdėdami Raseiniuose, ar Rokiškį, ar Vilniuj, visur yra tas vadinamas miesto centras, kur sukasi tas gyvenimas. Pavyzdžiui, kiek žinau, jūs Vilniuj iš rajono kokio nors miesto važiuojant į centrą sakot, kad važiuojam į miestą. Tai vat, sakykim, tas toks dalykas. O pas mus yra koncepcija, kad mes vat norim apversti šituos dalykus, kad centras, bet iš tikrųjų centras, tas vyksmas, sprendimų prieimimas, jisai persikelia į pakraštį. O centre, kas lieka, tai lieka tam tikros negyvos, vadinkim, funkcijos, automatinė gamyba, jėgainės, ten, sakykim, vertikali žemdirbystė ir visi panašūs dalykai. O žmogus tuo tarpu, jisai grįžta į tą klajoklio stadiją, tai nereiškia, kad jisai nebeturi kažkokios tai visiškai apibrieštos gyvenamosios vietos, bet jisai gyvena, siekia tos sinergijos su gamta ir galbūt savo biologinę nervų sistemos evoliuciją pasuka kažkiek kitokią kryptimą. Gerai, bet teorija turbūt aišku irgi negimė plikoj vietoj ir savo monografijoje Totalinis paveldas, kurią turiu ir aš prieš akis, tu rašai apie Mumfordo miestų stadijas. Skirtingas miestų stadijas, raidos tos stadijas, prasideda Eopoliu ir keliavame tolyn. Tai turbūt Miško ofisas yra kažkoksai tai ateities miesto dalykas. Iš tikrųjų, tai toks kompleksinis čia pas tave klausimas, kaip ir visi jie būna pas tave paprastai mūsų gyvenime. Nei vienas nebūna, kad vat gali atsakyti taip. Tai arba tiesiog vienu kažkokiu dalyku. Tai taip, viena vertus, Lewis Mumfordas, vienas tikriausiai garsiausių ir stipriausių gyvenusių civilizacijos istorikų,
besirėmusių, nagrinėdamas visą žmonijos tapsmą, evoliuciją, kultūrinę raidą ir panašiai per miestą, jisai išskyrė tam tikras miesto raidos stadijas. Tai, sakykime, miesto kaip fenomeną. Ne tai, kad, sakykime, Raseiniai yra vienoks miestas, o Vilnius jau kitoks, bet pagal tai, kas dominuoja visuomenė, kas dominuoja globalioji visuomenė. Tai taip yra Eopolis, tai pati mažiausia, tai yra ta tokia pusiau sėslus miestas, kuriame labai išreikšto žemės ūkio, medžioklės, rankiotojų funkcijos, bet jau formuojasi tam tikri politiniai stabilūs dalykai. Paskui yra polis, tai čia daugiausiai visi tikriausiai žinom dar ir iš mokyklinių kursų, kad Graikijos miestai valstybės yra polis, tai su apibrėžtu centru, apibrėžta kažkokia tai teritorija, aiškiai vizualiai suvokiamo identitetu. Mes dabar gyvenam megapolyje, kai yra miestas daugybiškas, iš daug centrų, iš daug galios svertų visokių skirtingų ir megalopolio stadijų. Susikirtime megalopolis, tai yra pasaulinis miestų tinklas, kaip pats miestas negali funkcionuoti niekaip autarkiškai, bet jisai funkcionuoja tinkle ir savo užstatymu, jisai apima daugiau negu tik save, bet ir kitus miestus įtraukia. Tai vat, mes gyvenam tokioj stadijoje. Ir tai be jokios abejonės daug rėmiausi Mumfordu, kaip ir, matai, mokslininkai visą laiką savo, kad aš stoviu ant milžinų pečių, tą, ką parašai, tai yra, tik tai toks vat, mažai to paties, kad būtum tavo grinai. Tai taip, tai miško ofisas tikėtina, kad yra ir tokio ateities miesto stadijos, kurią aš tarsi ir vadinu noopoliu, reiškia, proto erdvės miesto. Atributas tam tikras, bet iš kitos pusės niekas niekada neegzistuoja taip, kad yra ateitis ir yra praeitis. Mes šitų dalykų nesloksniuojam. Tai viskas yra padaryta iš tos pačios medžiagos, ne medžiagos, bet substancijos. Ir, sakykime, Aristotelis, vėlgi, jeigu grįžtam į senovės Graikiją, kaip jisai mokė, kaip jisai dirbo. Ogi tiesiog vaikštant, atėjo nuo apylinkėmis, reiškia, po patį miestą. Aišku, buvo to ir sėslumo, ir tuose pastatuose kažkas tai vyko, bet jisai mokė vaikštant. Ta prasme, jo visi moksleiviai ir Aleksandras Makedonietis tikriausiai irgi labai daug išmoko iš Aristotelio. Tai būtent, kai jie vaikščiodavosi aplink Atėnus, apžvelgdavo tą polį, matydavo visą struktūrą, kur yra, kai tu eini miestas, tavo atsiveria nuolatos kitoks, visą laiką kitas vaizdas, tai jie ir taip žiūrėdavo į miestą, ir iš kažkur toli, kad matyti tą visą bendrą vaizdą. Tai mes niekur nuo to, sakykime, mes integruojam tuos dalykus, tai nėra, kad kažko nebuvo, o dabar čia Kastytis parašė kažkokią knygą ir atsiras kažkas galbūt, o gal ir neatsiras. Tai taip nėra. Mes suvokiam visą erdvę ir laiką viename, o skirtingi dalykai, tai nėra iš tikrųjų skirtingi dalykai, bet tai yra to paties dalyko skirtingas aspektas, tas būdo bruožas, kaip tas pats dalykas to pasireiškia. Tai vat aš taip žiūriu. Tai labai tikėjams, kad mes galim ateiti ateityje į Nopolį, kur, sakykime, tam tikrus fizinio vartojimo dalykus pakeis tas vadinamas dvasinis konsumerizmas, taip netgi kai kurie fizikai, filosofai įvardina šitą sąvoką, dvasinis vartojimas, dvasinis konsumerizmas, kurią aš irgi kartais bandau apibrėžti, galbūt ne tiek čia, bet kituose savo darbuose. Tai vat, tarsi, bet ateitis visą laiką, žinai, mes nežinom, kas yra dabartis. Tai mes negalim pasakyti, kokie jinai bus. Mes galim tik numatyti vieną iš variantų. Tai vat taip, miško ofisas būtų tarsi naujos kartos miesto, Nopolio tam tikra dedamoji dalis. Na taip, bet tai geriau turbūt Nopolis, negu pat yra Nopolio ateinanti mirties miesto stadija. Taip, tai jeigu dabar mes pasižiūrėsim irgi, vėlgi sakiau, kad mes gyvenam megalopolio stadijoje, kažkokio didelio, globalaus, visą žemės rutulį praizgiusio miesto stadijoje. Mes, be miesto nebegalim. Tai vat labai geras pavyzdys, dabar turim migrantų tokią krizę, vat tikrai susiduriam, bet pasižiūrėkim, sakykime, į... Tai čia yra tam tikri politiniai aspektai, bet jeigu mes pažiūrėsim į neišvengiamas mūsų žmoniją kankinančias ir dar labiau kankinsiančias problemas, iš tikrųjų, kaip klimato kaita, sakykime, kuria anksčiau daug buvo žmonių neigiančių, bet dabar jau akivaizdu iš duomenų, kad tai yra faktas ir kad tai yra visgi ir žmogaus veiklos sukeltas dalykas, ne tik tai savaiminių procesų. Pasekmė, tai mes galim pažiūrėti Pietų Azijos šalių miestą. Na, vat, sakykime, gyventi kažkur ne mieste, tu jau praktiškai nebegali, bet pats miestas, sanitarinės sąlygos, socialinė struktūra yra
nu, nepakeliamai blogos. Tai yra Tiranopolio stadija, ką labai gerai išprognozavo Lewis Mumfordas, apie kurį čia mes šnekėjom ką tik, tai, kad tu jau nebegali nebegyventi mieste, bet mieste tau yra taip blogai, kad miestas tampa tavo tironu. Net kažkoks, ta prasme, ten, sakykime, nusikalstamos gaujos kažkokios ar kažkokia politinė korupcija. Bet būtent pats miestas, nes jisai taip veikia, kad tie dalykai atsirastų. Tai panot Mumfordo, po to, kai miestas pradeda tironizuoti savo populiaciją, savo gyventojus, jisai, nu, neišvengiamai miras. Nekropolis. Nu, nekropolis, jo. Tam tikra prasme, o jis tą pavadinimą pasiėmė iš senovės egiptiečių, neapgyvendintų miestų, kurie buvo skirti mirusiems. Gerai, kas bet kaip būtų, ir knyga vadinasi Totalinis paveldas monografija ir šiaip pats, na, pozicionuoja, arba bent jau tave tyrimų laukia pozicionuoja kaip kultūros paveldo tyrėja. Bet tu labai daug kalbėjai apie ateitį ir rašai straipsnius į futurologinius žurnalus. Kaip visgi tas paveldas koreliuoja su ateitimi? Nes, na, natūraliai dažniausiai mes kultūros paveldą suvokiame kaip praeities artefaktą. Nu, tai pirma, aš gal save labiau pozicionuoju, gal kitai kaip pozicionuoju, aš save labiau pozicionuoju kaip universalų mokslininką daugiau, nes aš daug stengiuosi, nutikiuosi, kad tyrimai yra aktualūs ne tik tai humanitariniam, bet ir socialiniam ir iš dalies gamtos mokslam. Tai, bet, nu, vėlgi, kaip ir šnekėjom, tu pati, mes daug esame apie tai irgi diskutavę, kad nu, nėra tokio dalyko kaip praeitis ar kažkokia ateitis. Tai yra ta pati masė, ta pati visata, tik tai skirtingas, esam skirtingam to paties dalyko taške. Tai jeigu mes matom, sakykime, nu, medį tai ir sieklą, tai medis nėra paskesnis, o siekla kažkokia pirmesnė. Tai yra, nu, tiesiog to paties dalyko, tos pačios medžiagos, kaip substancijos, skirtinga išraiškos forma kažkur ir kažkada. Tai be jokios abejonės, kad pati praeitis yra tam tikras jau išgyventų ateičių laukas. Tai dabar mes kalbėjom apie problemas. Tai, sakykime, aš matau dvi labai didelės problemas, kurios betarpiškai palies gal mūsų kartos žmonės, tai jau tikrai, o mūsų vaikus, tai tikrai ir jie galbūt išspręsta problema, tai yra klimato kaita ir potencialiai dirbtinio intelekto sukeltos visokios socialiniai dalykai. Tai nebūtinai jie bus blogi, netgi klimato kaitos dalykai, jie kaip čia tas labai garsus amerikietiškas ar angliškas, aš nežinau, posakis, jeigu ten gyvenimas duoda citrinas, tai reikia spausti limonadą, tai čia aš irgi klimato kaitą, aš tai matau kaip tokį labai gerą, nu, neišvengiamą paskatinimą žmogaus kaip rūšies evoliucijai. Ne tai, kad vat, mes čia padarysim kažkokį biškį geresnį gyvenimą, biškį šaligatvį vietoj paprastų betoninių trinkelių klinkerį dėsi. Ne, bet mes kaip rūšis, ar mes galim daryti toliau? Vat čia labai įdomus klausimas, egzistencinis, sakyčiau. Tai taip, na, tai nėra ateities, nėra praeities, yra kontinuumas tam tikras, kurį galima surinkti tą vadinamą vientisumą arba singuliarumą, kaip sako, nu, užsienio, reiškia tie visi dalykai. Tai įsivaizduok, dabar praeitis yra labai daug išgyventų ateičių. Nu, pavyzdžiui, paimkim bet kokį tašką praeitį, vat, sakykim, kokie nors Raseiniai 1990-aisiais. Arba geriau 1885 kažkur ateityje. Ir kaip iki to taško prieita. Taigi mes turim istorinių šaltinių visokią gausą ir mes galim labai nesunkiai iš tikrųjų naudodami dirbtinį intelektą, įvairius skaičiavimo algoritmus, duomenų mokslą, tą dabar vadinama, kuris anksčiau buvo statistika, dabar duomenų mokslas, na, bet čia aišku yra tų tam tikrų upgrade'ų vadinamų. Mes galim pabandyti suvokti, kaip iki vieno konkretaus taško, teigiamo ar neigiamo, buvo ateita. Supranti? Tai, vat, jeigu mes turim du taškus, 1800 metai ir 1700 metai kažkokioj teritorijoje, ir mes matom, kokie tam laikotarpį buvo daryti sprendimai, ir koks yra rezultatas, kokios buvo tikimybės, kad atsitiks vienas ar kitas dalykas. Tai įsivaizduoju, kiek mes turim duomenų. Taip, pavyzdžiui, klimato kaitos klausimas tikriausiai nebuvo taip jau spręstas, taip kaip mums dabar reikės spręsti, bet nors tie ledynai įtraukės ir žmonės irgi migravo ir tai irgi socialiniai
visi tautų kraustimais ir panašiai, bet sakykime, tai dar nebuvo miestai kažkokie. Bet kita vertus, jeigu mes turim daug spręstų problemų kažkur pasaulio istorijoje, mes padarom kažkokią simuliaciją sofistikuotą, tai mes galim tada išgryninti, abstrahuoti tos problemos esmę, šerdį ir tada mes potencialiai turėsim daug daugiau atsakymų, kaip spręsti mūsų užklupsiančias problemas. Nors net jeigu konkrečių tokių problemų istorijoje ir nebuvo. Kitaip tariant, mes turime ateities kalbą, kurią reikia dešifruoti kažkaip išmokti. Taip, nes kiekvienas taškas praeityje, jisai iki jo yra kažkaip daeita. Ir dabar, nu, vėlgi, jeigu mes pasižiūrėsim, sakykim, man labai patinka, čia toks gal žydiškas daugiau požiūris, bet sakykim, nu, tu ir patigi nagrinėji ir raštus, ir nu, šventus raštus, ir šiaip tekstus, sakykim, Torą, pranašus arba Evangeliją. Naujai testamentą, tai viskas, kas yra parašyta, taigi esmė nėra kas parašyta, vat, kad, pavyzdžiui, ten parašyta kažkokia eilutė, žmonės labai dabar mėgsta iš Senojo testamento, pavyzdžiui, paima kokią nors žiaurią eilutę ir sako, va, čia tai parašyta, Dievas tai prisakė. Bet iš tikrųjų, viskas, kas parašyta realybėj, vat, pavyzdžiui, mieste, pastatais užrašyta, knygoje užrašyta raidėm žodžiais, ten semantikom visokiom, ne, tai... Tai nereiškia tik to, kas parašyta, bet mes galim pritaikyti labai paprastą formulę, kad tai, kas parašyta, iš tikrųjų yra viskas, kas gali būti, minus tai, kas parašyta. Supranti, tai yra nu, labai daug galimybių, miriadai tų galimybių. Ir vėlgi, kai dirbtinį intelektą mes galim matyti kaip tam tikrą iššūkį mūsų socialiniai sistemai, mūsų miestams ir mūsų ateičiai, nes, nu, sakykime, daug kas keičiasi, o pokyčiai ne visada būna malonūs. Ir dažnai susijęs su asmeniniam tragedijom, su globaliom tragedijom ir panašiai. Bet mes galim pamatyti, kad mes tada galim matyti ne tik tai, kas parašyta, bet skaitant šitą ar bet kokį kitą tekstą, miestą kaip tekstą, mes tada galim matyti, kodėl tai yra parašyta ir ką mes atmetėm, kad tai būtų parašyta. Tada mes matom ne tik tai kažkokį tai vieną tašką erdvėje, bet mes jį matom tašką kaip superpoziciją, apimant jau visą lauką, visą regioną, kažkokių sprendimų, įvykių ir panašiai. Mes matom istorijos, kurios niekad neįvyko, bet mes galim iš jų mokytis. Gerai, teorija, nors kad tu ir kaip labai nemėgtum, bet nu, ateikim truputėlį prie praktikos. Ir sėdim dabar Raseiniuose ir kalbam apie ateities miestus. Dažnai, žinai, dabar irgi tam buvo tas pomėgis kraustytis į priemiesčius gyventi, ne va, tai kur yra ramybė, tada stovėt kamščiuose begaliai ilgą laiką, o tokius mažus miestelius išvis traktuoti kaip vietą startui. Na, tai yra baigiu mokyklą ir išvažiuoju. Na, jei ne, kažkaip va, tas grįžimas ar atvažiavimas, net ir mūsų atvažiavimas į Raseinius buvo sutiktas kaip toks, tiek mūsų artimųjų, tiek toksai buvo, ką tikrai, o ką ten. Tai klausimas visgi, kokia ateitis, tarkim, ar gali būti, kad būtent tie mažieji miesteliai ir yra tos ateities Nopolio kūrėjai? Tai be jokios abejonės, nes labai blogai vat, būna, kai žmonės... Vat, manęs čia viena žurnalistė iš tikrųjų klausė, o tai čia jūsų nėra utopija, vat kaip ir anksčiau buvo Tomo Moro utopija apie gyvenvietę su konkrečiais bruožais. Aš, pavyzdžiui, ten niekada nesiūlau tų konkrečių bruožų ar panašiai. Tai utopija yra, kai pasirenki vieną modelį ir tu sakai, kad jisai yra geriausias ir kai tada mes jį pasieksim, vat tada bus jau viskas gerai. Aš taip niekada taip nesakau. Mes ką galim bandyti siekti, tik tai to taško, nuo kurio galbūt prasidės tai, kad būtų kažkada kažkas. Vat, kaip rūšies, sakykime, žmonijos, kaip rūšies evoliucija. Toks nieko savo nemenkas, iš tikrųjų, uždavinys, ambicingas, bet, nu, kodėl ne? Žinai, kodėl ne? Tai bet koks nedidelis miestas, jisai viena vertus turi tas istoriškai susiklostęs, ne? Bet koks nedidelis miestas, jisai turi tiek tą problemų sprendimų visumos lauką, nu, vis tik jis turi istoriją, bet kita vertus, jisai turi tiek nedaug audinio, nu, pavyzdžiui, palyginus Raseinius su Salonikais arba kokiu nors ten, sakykim, nežinau, Manila, jisai turi tiek mažai urbanistinės masės, tiek daug to paslankumo, supranti, kad jisai netgi neatmetus istorijos, visko neištrynus, neišbraukus, tu gali tai transformuot. Pat, sakykim, yra vienas ir nulis ir tu nepakeiti vieno ir nulio, tu tiesiog pridedi kokybės. Reiškia, tu neištrini, tu nieko neištrindamas, tiesiog kažkiek pridedi ir pakreipi. Dabar ateitis kelia daug iššūkių. Tikrai, jinai yra neapibrėžta. Mes turim tą neapibrėžtumo principą ir labai stiprų. Dabar, sakė, mes nežinom, vat, sakyk, mes vakarą kalbėjom, kad nežinom, iš kurios pusės puls mūsų apokalipsė. Nors apokalipsė kiekvienos kartos tikriausiai yra prakeiksmas. Kiekvieną kartą puola
kiekvieną kartą, kiekvieną kultūrą puola jų apokalipsė ir tai yra neišvengia. Bet sakykim, globalios problemos, tas pats klimato kaita, aš čia dažnai kartoju ir panašiai. Tai mažas miestas, kaip Nopolis, vat tapęs Nopoliu, mesgi nežinom, iš kur pasipils tos konkrečios problemos. Tai mažas miestas, jisai visą laiką yra labiau tas, nu, anglišką panaudosiu terminą, kad labai mėgsta resilient. Yra labiau atsparus, tu gali daug greičiau prisitaikyti prie visokių pokyčių. Pažiūrėkit, ką daro Tokijas. Tokijas simuliuoja, būdamas didžiausias pasaulyje miestas ir istoriškai visą laiką buvo top 10 pasaulyje, jeigu ne top 5, bijau dabar suklysti, didžiausių miestų visą laiką, ne? Sakykime, kiek mes žinom tos istorijos, jisai simuliuoja savo veiklo mažą miestą. Tai tam tikra prasme Tokijas nori būti kaip Raseiniai. Supranti, va ta prasme ir tai yra labai seniai. Tokijas, kiti Japonijos megapoliai. Tai, tai mums nieko nereikia Lietuvoje simbuliuoti. Mes istoriškai esam, mes niekada nebuvo miestų, nu, išskyrus Vilnių. Netgi Gardinas, vat, kur dabar yra Baltarusijos teritorijoje, jisai, nu, toks, vat, pasižiūrėti ir dabar, jeigu kada važiuos kas ar kažką, tai ir toks, vat, reto užstatymo, toks, nu, labai ateitiškas miestas. Tai visa, tai aš sakau, kad ateitis visą laiką turi daug savo laiko strėlių ir čia nieko nepakeisi, bet Raseiniai tikriausiai ir Raseiniai, tiksliau reikia sakyti, ir Raseiniai bus tikriausiai daug visai sutinkamo požiūrį, aišku, tai bus tikriausiai kur kas patrauklesnė vieta, sakykim, po kokių 50 metų, negu tas pats galbūt ir Vilnius. Nu, bet tikrai gal bus geresnė vieta negu, nežinau, kokia nors super megapolė ir panašiai. Kurie jau net ir tam pažangesniam ekonomiškai ir socialiai pasaulyje, jau jie prieina prie tokios tiranopolio stadijos, vėlgi kaip šnekėjom, kad terrorizuoja savo gyventus. Dabar aš pats dažnai važiuoju į Kauną ar Vilnių, tai, nu, nežinau, ten, sakykime, jeigu valandą reikia praleisti kamtį, gerai, vat, kad gali susidėlioti, kai tu nevažiuoji, žinai, būtent tuo metu. Ryte, o dabar tau valandą iškrenta, nu, va, taip labai praktiškai žiūrint, irgi čia ne teroras. O čia Raseniuose aš visur peškom nueinu, reiškia. Tikrai, tai galbūt ir apie, kalbėdami apie miestą ir apskritai apie ateitį ir apie ateities visus scenarijus, galėtume tarsi ir baigti tokią optimistinę gaidą apie... Tik optimistinę gaidą. Apie tokių miestų, miestelių, kaip ir Raseiniai buvimą perspektyvoje, ne, visą laiką tokį buvimą Nopolio, potencialioje Nopolio stadijoje. Ir galbūt labai trumpai, tada dar vis tiek, mes šią minim tą, žinai, totalinį paveldą, mano, galbūt trumpai visgi daug šneikiai abstrakčiai, bet taip apie tai, bet mes vis nesukonkretinome konkrečią savoką, tai totalinis paveldas yra kas? Tikiuosi, kad yra visų pirma. Tai yra, kai mes nebenustatom nei erdvės, nei laiko apribojimų, visų pirma, mūsų materialios kultūros artefaktam, daiktam, meno kūriniam, pastatam, erdvėms ir panašus dalykai. Lygiai tas pats daiktas, kuris bus sukurtas kažkada ateityje, jisai lygiai taip pat yra toks pat paveldo objektas, kaip daiktas, kuris buvo sukurtas kažkada praeityje. Tai ir tai nėra tik tai abstrakcijos dalykai, nes mes tuos dalykus galim, nu, galėsim dabar dar ne visai, bet galėsim juos išskaičiuoti, netgi nuspėti, kaip tai gali atrodyti. Įsivaizduokit, mes galėsim nuspėti, kaip atrodys konkrečioj vieto, konkreti vieta 2200, sakykime, metais, ne? Pritaikę tam tikrus scenarijų modelius. Tai čia tik tai yra laiko klausimas. Ir tas objektas, kuris netgi dar nepastatytas, kuris galbūt galimai ir neatsitiks, arba visa ta praeitis, kuri galėjo logiškai atsitikti, bet neatsitiko, jinai irgi yra paveldo objektas lygiai taip pat. Tik tai mes, nu, nematom, mes, tai yra dar netrastas gamtos dėsnis. Tai reiškia, paveldas yra toks visapusiškas dalykas, o ne tik tai tai, kas buvo, bet ir ne tik tai tai, kas bus, bet tai, kas galėjo būti ir tai, kas, na, ta prasme, dar ir gali būti. Nebūtinai bus, bet gali būti. Gerai, tai tada ta optimistinė gaida, žvelgiant su totalinio paveldo turbūt perspektyvą, su mažu miesto ateities optimistiniu scenarijumi, tam kartu ir atsisveikinam. Tai nesisveikinam gal? Mes gal neatsisveikinkim, bet su visais kitais mes atsisveikinam, tai turbūt ačiū, dėkui, bus visą laiką galite sutikti kažkur, tai Raseinių parkuose ir galėsim pasikalbėti daugiau apie miestą, kultūrą ir kitus dalykus. Sudie. Ačiū.